Sveiki, su jumis sveikinasi Rička ir čia laidelė numeris 4. Šioje laidelėje mes gaminsime tokio ryžo katino mėgstamą patiekalą. O tas ryžas katinas yra Galfredas. O ką mėgsta Galfredas? Ogi lazaniją, taip? Taip, taip. Šitam patiekalui mums reikės lazanijos lakšto ir dviejų rūšių padažų. Vienas bus mėsos pomidorinis padažas, o kitas baltas padažas. Mėsos pomidoriniam padažui reikia 500 gramų jautienos, druskos ir pipirų, dviejų mažų indelių konservuotų pomidorų, dviejų morkų, dviejų svogūnų, keletą lapelių laurų ir vieno kupino didelio šaukšto kečupo. Baltam padažui reikės 500 ml pieno, 40 gramų miltų, 40 gramų sviesto, saujos fermentinio sūrio, o prieš pabaigą užtarkosime saują puskečio sūrio džiugas. Dabar į keptuvę įdedame 500 gramų jautienos. O į kitą keptuvę sudedame svogūnus. Jautieną susmulkinam į mažus gabaliukus ir apkepam iki tol, kol nebebus žalios mėsos. Taip pat jau svogūnai yra apkepę, dabar galim į juos sudėti morkas. Ir tegul kepam. Iškepusią jautieną sudedam į vieną puodą. Į puodą su jautiena supilame konservuotus pomidorus. Į suminkštėjusias daržovės dedu vieną didelį šaukštą pomidorų padažą. Taip pat įdedam druską, pipirą ir lauro lapelį. Ir paliekame, kol apkeps truputį. Dabar apkeptas daržovės supilu į puodą, kur yra jautienas su pomidorais ir troškinsiu apie 45 minutės. Jeigu trūksta skysčio, tai pilkite stiklinę vandens. Uždengiau dangčiu ir paliksiu dabar apie 45 minutės troškintis. Tuo tarpu ruošim baltą padažą. Dabar ištirpinsime sviestą. Ištirpintą sviestą supilame miltus. Ir maišome, kol pasidarys košelė. Dabar į pakepintus miltus pilsime pieną ir su šluotele maišysime pastovį. Ir tai reiks daryti labai ilgai, kol pasidarys padažas tirštas. Pieną reikia pilti labai lėtai, kad miltai nesušoktų į gumulėlius. Į verdantį tirštą padažą sudėsime fermentinį sūrį ir išmaišysime ir palauksime, kol ištirpsta sūris. Paragaukime ir jeigu trūksta druskos, tai įdėkime dar druskos. Štai ištirpo mūsų sūris ir galime išjungti ugnį. Dabar į formelę įdedam 2-3 mėsos pomidorų padažo šaukštus. Dabar išklosime dugną lazanijos lakštais. Ir vėl įpilsime keletą šaukštų mėsos pomidorų padažo. Ant raudono padažo užpilame baltą padažą. Ir vėl uždėsime lazanijos lakštus. Ir taip darykite iki skardelės viršaus. Mūsų paskutinis sluoksnis turėtų atrodyti va taip. Aš stebuklais tingiu.
Taigi dabar lazaniją dedam į įkaitintą orkaitę 180 laipsnių ir kepam 40 minučių. Po to užbarstysime puskečio sūrio džiugas ir tada dar kepsime apie 10 minučių. Štai kepia apie 40 minučių mūsų lazanę. Tai dabar, kaip sakiau, užbarstysiu puskečio sūrio džiugas ir paliksiu kepti dar 10 minučių. Voilà, lazanė paruošta. Galime patiekti ant stalo ir ragauti. Skanaus. Taigi pamatėte, kaip pasigaminau skaniją lazaniją. Labai skanu. Patarčiau ir jums pasigaminti. Iškart noriu pasakyti, bėgam į YouTube, ten subscribinam, laikinam, komentuojam. Facebook'o fanų puslapį spaudžiame patinka, like, dislike, jeigu yra tokie. Komentuojam, vertinam, dalinamės. Ir videogagoje taip pat einate į fanus, vertinat, komentuojat, spaudžiate daug patinka, nepatinka, gražu, negražu ir visa kita. Noriu palinkėti savo klasiokiams ir klasiokams linkėjimus. Būkit tokie laimingi ir prisivalgę kaip Galfirdas. Ir su jumis buvo Ryčka. Iki kito karto. Ate. Iki. Arčiau namų. Čia tikrai nenorėjau nieko reklamuoti. Čia toks atsisveikinimas. Dabar iš aukšto įsipilsiu kečupo. Dabar iš aukšto įsipilsiu kečupo. Nu, gerai.